minusai? Pirmiausia, pradėkim nuo to, mes juridinio požiūrių prasme mes neįstojom iš Europos Sąjungos. Tai yra, mes neįstojome į Europos Sąjungą, neįstojome. Lietuva nebuvo įstojusi Tarybų sąjungą ir užtat Lietuva iš Tarybų sąjungos neišstojo. Šiuo metu mes į Europos Sąjungą neįstojom juridiniu požiūriu, bet ne teoriškai, bet praktiškai mes esame Europos Sąjungoje. Ir yra tam tikros taisyklės, prekybos, laisvo žmonių, kapitalo judėjimas ir taip toliau. Tai yragi mechanizmas, keli metai, Europos Sąjunga galime susiderėti tokias pačias ekonominės sąlygas, kaip buvo. Galim susiderėti kaip norim. Viskas nuo mūsų priklauso. Šitoj vietoje aš nematau kažkokių ypatingų problemų. Dar sekantis niuansas, kiti baiminasi, o kiek mes esam skolingi ir kaip reikės Europai atiduoti pinigus. Tai šitoj vietoj mes, kai pasakėm, kad mes Lietuva nesame Tarybų sąjungos sudėtinė dalis, tai mes nebijojame ir nesakėme, kad reikės atiduoti Mažeikių naftos gamyklą, kad atiduoti atominę elektrinę, nes visą tai pastatė Tarybų sąjunga. Mes taip nesakėm. Tai dabar kaip Europos Sąjungos požiūriu, jeigu mes nesam įstoję į Europos Sąjungą, o tai yra juridiniu požiūriu tikra tiesa, ir Europos Sąjunga žino visus Lietuvos įstatymus ir jie puikiai viską suvokia. Tai jeigu Europos Sąjunga davė mums kažkokių tai pinigų, ne mums, o Lietuvos valdžiai, kuri tos pinigus kažkur padėjo, tai davė, ačiū, kad davėte, o toliau mes gyvensime savo galvą. Aš už tai, kad gyventi nenurodinėjant vyresniam broliui, kaip man nepatiko, kad nurodinėjo viską Maskva. Maskva nurodinėdavo netgi, kur kokį vadovėlį galima išleisti ar ne. Maskva nurodinėjo. Tiltą pastatyti galima ar negalima. Maskva nurodinėjo. Tai aš ne už tai, kad nurodinėtų užsienio šalių biurokratai, kaip Lietuvai reikia mums visiems gyventi. Jeigu mes, kaip Lietuvos tauta, esame neįgalūs patys, impotentai ir nemokam patys gyventi, tai tada mums reikia, kad mums nurodinėtų. O aš esu nuomonės, kad mes galim ir privalom gyventi savo galvą. Kokia pozicija? Toliau.